Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Iš Norfos studijos Vilniuje mes keliamės į Panevėžio Sido areną, kur netrukus BetSafe LKL rungtynės. Komanda, kalbant apie antrus šansus lygoje, ir tai šiandien gali būti svarbu, ir taip pat priekinių linijų akistata ir rytą, bet tai yra tik tai tos trys pergalės Nevėžio sąskaitoje prieš silpnesnius klubus. Vėlius Maldūnas taip pat pakeitė Martynas Ajučia iš trijų taškų zonos, meta ir pataiko. Taip, rytas pastaruoju metu prastai pataiko, šiandien irgi porą. Oi. Reikėjo. Na, Butkevičio atėjo pagalba ir kairys, lieka tik tai 2 sekundės. Lietkabelio atakai, Šakyčius meta aidint sireną ir pataiko tritaškį metimą. Sirvydis. Ir pirmasis ryto tritaškis šiose rungtynėse. Jis greitai nusileido, bet perdavimo iš Girdžiūno nesulaukė. Eimantas Bendžius, kokį metimą metas, lystelėjęs gali išsiveržti į priekį. Nesurizikavo su perdavimu dabar Arnas Butkevičius, Kameronas Bersau. Ilga Lietkabelio ataka. Ir klysta Paulius Valinskas, perduodamas kamuolį, o greitajame puolime Martynas Echodas. Suholovai jau rungtyniauja, labai prastas perdavimas. Na taip, bet Bersau liko prieš Lipkevičių, kaip ir viskas suprantama. O čia Gabrielius Maldūnas. Šešių taškų pranašumo, Halavėjus į baudos aikštelę, Martynas Sajus blokuoja metimą. Margiris Normantas sumaištis čia, pavyksta atkovoti kamuolį joje, Lietkabelis Želko Šakyčius atmanda. Tikrai per daug klaidų, daug taškų greitose atakose renka Lietkabelis. O štai šis žmogus, kuris dabar su kamuoliu, Margiris Normantas, įtrenkė puikų tritaškį. Ir padidino Lietkabelio persvarą iki rekordo. Nejuda kamuolys. Sirvydžiui šiaip labai trūksta aštresnių veiksmų. Jis šiame sezone Lietuvos krepšinio lygoje kol kas Tuvolovai, bent jau tuo gali pasigirti į žaidėjas. Dimša. Ir grįžta. Grįžta ponas Tuvolovėjus. Echodas Sirvydžius. Sirvydžius turi daug laisvės. Na ir pataiko. Mes tik kamuolį atgal. Ir 7 sekundės lieka iki trečiojo kėlinio pabaigos. Martynas Echodas uždaro. Trečiojo skubėti Tuvolovai. Lekūnas ryštas įmetimų iš trijų taškų zonas ir dar 3 minutės sužaistos šiame kelinyje ir tą kelinį laimi Lietkabelis 4 taškais. Dabar iš toli pataiko. Dabar tik pirmas taiklus. Geras perdavimas čia atgal, įsibėgėja Paulius Valinskas ir 2 taškai su pražanga. Turi tokio Artiomo Parachovskio. Čia kairys. Sajus negali dabar jau labai čia apie. Pirmas Mindaugas Girdžiūnas. Sajus prieš jį. Girdžiūnas ir dabar jau blokas. Šakamulė Valdas Kairys ir greitas perdavimas čia. Ir Vitenis Lipkevičius, Vilkija, geros ir jo rungtynės ir tokia rungtynių pabaiga dar ir iš vidurio. Kaip ten būtų, tikrai galima sakyti, kad puikios Lietkabelio rungtynės.